Šitoje gražioje dainoje yra net keletą nesudėtingų akordų, bet tikrai ne du ir ne trys. Akordas EM, akordas E, akordas E7. Taigi visa grupė šią akordų. EM, E ir E7. Akordas AM, akordas C, akordas B7. Matysite taip pat akordą DM, akordą G. Pasimokykite ilgąjį arpedžio, kadangi yra 4 ketvirtinių ritmas, mums reikės užgauti 8 garsus. Taigi su nykščiu užgauname 2 ir dar gale 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Smulkiau nuorodą pačią. Taip pat panaudosime standartinį ritmą. Su dviem gesinimais vienas. Vienas gesinimas antra dalis, vienas. Gesinam. Gesinam ir grįžtam. Antras ir prieš paskutinis. Jūs girdėsite moduliaciją, kad akordai visi paaukštinami, bet mes kol kas jos nedarysime, nes akordai pasudėtingės, o gruojant paprastai reikėtų užsidėti papadavimą. Naujieji metai ateis pas tada, atskubės su tema. O kaip sutiksi tu juos, ar su ašara, ar šypsena? Prisimint ketini. Naujieji metai ateis ir praeis, ir paliks tik keli. Neišsakyti jausmai, kaip diena, su naktim sujaukti. Ir šiluma ta pati, rodos oras toks pat ir vanduo. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.